Labas rytas, labas diena, labas vakaras. Dar viena diena. Ir dar vieni nuotykiai, Saibaru ir žinoma šiais epizodais. Atsikėlėm. Kaip ir visą laiką, pasportavom, viskas kaip ir normaliai, nusivilkom patalynę. Parais jau praustis, nes tiek pasportavus, reikia nusipraus prakaitą. Ir toks bam, ašgi neturiu rankšluosčio. Ir taip, oh shit. Tai dabar manęs nesivaizduoju, kai man dabar nusišluostyti reikės. Galvoju, vėl reikia imti rūbus kažkokius. Pavyzdžiui, kaip patokį va ir šluostytis visam. Nes, nu, ką kitaip daryt? Tai va, gerai, kad dar turime bent jau kojinių ir visų kitų dalykų čia pilnų. Kaip ir viskas sutvarkęs, kaip ir susiruošęs. Dabar reikia tik sulaukti žinių. Ar varysime filmuoti kažko ar ne, bet tikrai jau visos tvarkės ir sakė dabar tik tai už 30 minučių žinos viską, nors jau yra pusė 10, tai nėra gerai, kad taip ilgai temper niekad dar nežino, bet galbūt sužinos ir tada matysime, ar važiuosime į Ukmergę, ar varysime filmuoti ir po to važiuosime į Ukmergę, tai va. Tai galite suprasti, namo dar nevažiuojam. Važiuojame dabar į Vilkmenų fabriką filmuoti filmo, todėl dabar vėl prasidės Behind the Scenes. Na štai ir atvykome į Vilkmenų fabriką, kaip ir matote, dabar laukiame saviškių ir grupiokų, kurie atvažiuos, tada visi judėsim. Ir pažiūrės rinkimams pasims mirangą ir panašiai, tai va. Mašinas visi ten nėra daug kur pastatyti, bet čia pastačiau šitoj vietai, čia mašinas pravažiuos, jeigu ką, ten vienas stovi, tai ką žinau, gal bus gerai, nes nors man niekaip nebežinojau, kur statyti jau mašinas. Režisieriu, pasakai, eilinį kartą. Tai šiandien filmuosime mūsų baisųjį bosą. Pažiūrėkit, kaip jis atrodo. Ypač su ginklu. Nenorėtum prasidėti su tokiu žmogu. Jeigu užsirausim, bus problemų. Ir šiandien bus tik viena sena, vienintelė sena be vidui, kažkur patalpoje. Šiai visas veiksmas vyksta lauke. Nu, tiesiog žiūrėsim, kaip čia bus dabar. Nu, tai va, kokią pirmą sceną dabar darysim? Tai pirma ir vienintelė scena šiandien bus, kai jisai praneša jam apie tai, kad buvo pavogta mikroschema ir jis kaip bosas tiesiog supyksta, natūraliai jo reakcija. Viskas. Ja, čia viskas kaip rašyti, todėl pradėsime, va jau įranga kaip ir paruošta. Dabar tik tai reikia visą vietą dar sutvarkyti, sudėlioti ir pradėsime filmuoti. Čia net nekalbėsis, tiesiog stovės. Jisai plamais negali kalbėti visam filmui, jis neturi žodžių. Aš neturi žodžių. Jis bebalsis. Nevaukim bebalsis. Bebalsis vadina, man neturim žodžių. Tai bebalsis yra snaiperis? Ne, jis yra bebalsis, jis yra snaiperis. Tai, nufamavom pirmą sceną, čia man tiesiog reikėjo pastovėti taip, o dabar sugalvojom padaryti challenge'ą. Parkūras, nu davai. Nu? Jeigu įsimūšiu, žinot, kur santariškai. Nu, rimtas žmogus, rimtas. Ką? Trečią kartą dar. Bandom kelius kartus apškart. O kai mes jį pagausim, jis sumokės už tai, ką padarė. Ir šiandien viskas. Su filmavimais patenkintas. Speed, jo. Greitis, tik ką parkūrinu, žiūrėk, jau iš parkūrinčius. Jau iš parkūrinčius. I hope this life won't fade away. I've been rolling around my city with the music up. Windows down, pull up to the party. Okay, big shot. The one and only. The one and only. To the club, no, we staying up all night. Know the drinks on me tonight. We gon' party like our last and you
mes Ukmergėj. Buvo dar važiuoti, tam prasme, taip mėgą norėjau. Tai va, dabar einam iki mamos, tada važiuosime tikriausiai tiesiog pasiimti arba namo, tada ką. Turiu tik namos, aš įnešiu daiktus iš mašinos. Opa. Iš karto reikės jas važiuoti pasiimti, nes dabar mes dar kažkas pamokas, bet žinoma, išleidai iš 8, kaip ir laiką tai būna. Tada nuvažiavau ją pasiėmiau, tik tai dabar grįžom iš karto po 15 minučių reikės ją vežti į šokius, nes 4 valandą į šokį dabar yra po 3.15, bet vis laiką išvažiuojant 30, kad nuspėtum ten viską padarytų. Ir ką čia yra pamatę, kad taip žais nori, nežinau. Tada dar kiek mačiau, užsidegė stabdžių skysčio lemputė. Kyšę nusipirkti neturiu dabar, man atrodo, reikia patikrinti. Turiu labai gerai, galima dabar užsipilti. Žinoma, džinsai purvini, glemus, už tais džinsais kovojau gi vakar, tai... Ir dabar taip pat apsengęs dėl to, kad filmavimas, nes tai reikia tais pačiais rūbais būti, biškai tokie purvini, bet nieko. Ai, blem. Ir šiandien aš toks įsiblašęs, neįsivaizduoju, va norėjau daryti kapotą, net atlenkė. Kas man daras, neįsivaizduoju. Bėga. Toks kimaras dabar. Laukia žiauriai gerą, reiktų įveikti kažką, bet jėgų beveik nebėra. Tarsi, atrodo, kad tik vairavimas, nieko, bet taip išvargina, kažkaip įdomiai. Būtų visai neblogai. Toliau, kai marinti ant batuzo tiesiog taip va. Ir taip prisiminiau TWS tada, kai ten dariau visą dalyką. Ir taip svarstau, gal reiktų padaryti tokį neįtikėtiną comebacką. Niekada negali žinoti. Pažaidėm krepšinį, būdinam biškį, iš karto nebekimarinam, o tiesiog tik normaliai pažaidėm. Ir opa, dabar esam čia šį kartą pralašėm kažiuką, taip vis dar nefilmavau, kodėl, todėl, kad taip gaunasi, o taip. They told me. Na va, šiandienas vlogas buvo tiesiog Aivaro diena, taip. Žinau, kad norėjusi kažko daugiau, bet taip jau gavosi, kad tiesiog perteikiu absoliučiai savo dieną, ką veikiau nuo A iki Z, tiesiog žinoma kalbėdamas, bet nerodydamas, bet vis tiek. Kaip gavosi taip, ačiū žiūrėti, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, niekada nepasiduokit ir bye bye. Yeah! Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Dar viena diena, dar vienas rytas, rytoj jau penktadienis. Tai neblogai. Ir tada vėl prūtesnė savaitė greitai. Vėl mokslai, vėl viską, paskui veikti. Peace out.